Norėčiau padėkoti šiandienos rėmėjai autodoc.lt, internetiniai autodalių parduotuviai veikianti 26 šalyse, įspūdingas autodalių asortimentas ir viso to žemos kainos, beje netikusios dalys gali būti gražintos per 200 dienų. Taip pat autodoc turi savo telefoninį appsą ir už ką dar galiu pagirti, tai labai protingai patogiai sudarytas katalogas. Apsiprekinom šiek tiek, 30 visokų reikaliukų, tai čia, žodžiu, čia esmė tame, kad čia guma yra tokia ir jinai yra su lipne juosta, tai mes ją panaudosim, kad švelniau atsidarytų bagažinį ir kapotas. Tiksliau, aš čia vienas iš variantų, kaip čia va šitas guminis, paskui čia kamščių tokių, žiūrėsim, kuris geriausiai tinka, kuris minkščiausiai atidaro ir ten, ir ne per kietai, ir ne per minkštai. Tai va čia visokių kitų prisėmėm paminkštinimų, čia dar pasėmėm bardačioko mygtuką, nes mano kažkur tai dingo. Bagažinė spinelė čia dar davė, nežinau, ar čia mes kažką iš jos padarysim gero, bet, pabandysim, jei žiūrėsim, kad čia gero yra. Tiksliau sakant, svarbiausias dalykas, tai ar čia yra su centriniu ar be centriniu, nes jeigu be centriniu, tai man nelabai čia kokia nauda iš jos yra. Čia dar matau visą korozijos nuvarytą, tai praktiškai jokios naudos iš jos turbūt nebus, bet žiūrėsim. Durų spinelę bandysim persirinkti taip, kad tiktų mūsų raktelis. Moldingų fiksatoriai čia dar trūkstami tokie. Varščiukas čia toksai special edition. Dar gumukų čia pabandyti kažką tai padaryti su paminkštinimu. Toliau dar pasiėmėm lempučių H1 ir gabaritinių čia. Tada izolkijas čia pasiėmėm dar šitos medžiaginės, nes jau baigėsi. Ir varščiukų tokių juodų, gražių, supranti, apdailos. Galbūt tiks ten panaudojimui tam, manau, kur reikia. Dar įsiplėtimo bakelį paėmė, nes mano viškiai čia yra tas nulūžęs galiukas, tai tiesiog paėmė ir kitą. Ir šitą dar plasmasę trūkstamą moldingą priekinio buferio. Nusiplausim šitus visus dalykus ir tada galėsime juos jau bandydėti. Moldingus visus, aišku, dažyti reiks su struktūra. Šitie glūtės pavidelo kraštai, tai galiu pasakyti, labai man patinka. Šiaip labai fainas yra tame dalykas, kur aš būtent naudoju pagrindę realiai. Tai kai reikia skardoja arba plasmasį išgręžti skylę kažkokią arba tiesiog ją ir padidinti, čia labai smagiai taip savo didinasi žodžiu. Bet esmė tame, kame yra tas gerumas, man labai kas patinka, tai tarkim skardoj, kai gręžiam su paprastu kraštu, tai tiesiog tas skylė dažniausiai nesigauna tokia labai faina gražitė, apvali taip sakant. O su šitu, su šitą eglutę, kai gręžiam, tai jis labai tvarkingai tą skylę padidina, neišdrasko, ta prasme, nebūna, kad graštas ten pasigauna ir nulekia ten. O su šitu tiesiog tu grėži, jisai po vieną pakopą čiungšt, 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 ir jisai tą tobulą skylę išgrėžia. Tobulą diametrą, ta prasme, padaro, apvali būna, viskas tvarkoja. Ir ne taip griebia ten, žodžiu, kai jau tas pereinamas jis toksai, kai būna. Esmė tame, kad labai tvarkingai išgrėžia tas skylės. Dar kas labai faina, kad nelieka jokių atsišerpetojimų, tiksliau vienoj pusėje biški lieka, bet tiesiog biški vos pagrėžė iš kitos pusės ir jie visi nusėmė labai gražiai. Gavom čia tokią fainą saugiklinę, pasiėmėm iš eBay'aus ir žodžiu, tikrai labai faina, kompaktiška, galiu pasakyti ir puikiai mums atitiks mūsų reikalus, ką mums reikia daryti, kaip matot, jinai yra dydžio praktiškai kaip Galaxy S3. Čia jinai yra tiksliau ne tik saugiklinė, yra ir rėlinė, taip sakant, kombo toksai, saugiklių yra čia 6 vienetai ir rėlių 6, tai taip sakant, galima saugiklių sudėti ant tam, kur rėlės valdo tą srovę ir rėlės, rėlė viena 4 kontaktų, kitos 5 kontaktų, pridėti kontakčiukai. Vien žodžiu, esmė, kad mes čia darysim vieną langų mechanizmų maitinimą per saugiklį ir per rėlę, taip sakant, kad ją valdytų tą rėlę ir taip panašiai. Toliau kita bus ventiliatoriai aušinimo, tai viena rėlė ten, kur tiesiogiai. Paskui dar čia išpjausim turbūt vieną skylę kokią, kad įdėsim moduliuką tą, kur greičiai reguliuoti, taip sakant, galima tuo ventiliatoriaus. Tai labai taip smagiai tvarkingai išspręsim reikaliuką šitą, kur sudėti gražiai tvarkingai laidus.
atrodo visai neblogą būdą atradau, kaip atnaujinti šitus šoninius moldingus, kur ant durelių ir ant sparnų ten dedasi. Tai esmė, kad jie yra šiek tiek tokie kaip guminiai, kaip kietos gumos, aišku, per gyvenimą nei dar sukietėjus. Ir dažyt ant tą struktūrą nelabai norėjau. Ir be to, jeigu dureles ten mes atidarom, trinktelisim ar mum trinktels, kažkas į moldingą atsidauš ir tada, nu, ta struktūra, taip sakant, vis tiek pasižeis ties ta vieta kažkiek. O šičia, kai tokie kaip guminiai yra, tai, nu, guma pati nelabai pasižeis. Tai vienu žodžiu. Esmė, kad aš juos visus sušiaušiau, gaila, kad neturiu parodyti, kaip atrodė prieš tai. Bet esmė tame, kad viena pusė, ypač tai matyt ant saulės ilgai labai stovėjus, tai buvo tokia, nu, nai, tas, kaip jau pradėjus irt tą gumą. Tai vienu žodžiu, aš nusprendžiau vis tiek tą struktūrą galvoju dažysiu. Paėmiau sušiaušiau čia su 3,5, man atrodo, 100 sausai. Ir žodžiu, gavosi va toks reikalas, čia jau kaip ir pasiruošta yra struktūruota pust. Bet tai pagalvojau, gal taip netyčia tirpdys 646 šitą dalyką, kaip plasmasės daug kurias tirpdo. Tai vienu žodžiu, pasisekė ir labai smagiai patirpdė. Ta prasme, nu, ant skuduriuko to 646 užsipilam ir prabraukėm kelis kartus. Ir, taip sakant, tas sušiauštas paviršius gaunas, jisai susilydo, susilygina ir gaunasi va tai va. Praktiškai kaip originalas. Tai čia dar gal reiks dar pralėkti vieną kartą, kad būtų idealiai čia. Bet šiaip tai, žodžiu, labai gerai, net ryskučių nieko nelieka. Ir juodumas tas atsigauna, kai matot, nu, matosi biškiai, va, ryskutės tuos. Bet, kaip sakiau, dar kartą gal reiks pralėkti, nu, dar kartą, taip sakant, prabraukti, kad dar susilietų geriau, gražiau. Bet šiaip jau, efektas tai belė kaip man patiko. Nes, nu, čia reikėjo nušveisti tikrai būtinai ten tą paviršių, va, šičia būtent irgi buvo toksai, nu, parudavę, kaip sakau, pradėjus irt. Čia va galim matyti skirtumą šiek tiek, kur va šitas toksai, kur buvęs pradėjęs irt, o šitas kaip ir normalus anos pusės, tai va toksai, nu, vis rudesnis. Dar gal reiks biškį pašveist, kad to rudumo neliktų, kad susilietų taip ta plasmasija, žodžiu, nu, kad gražiau būtų, vienodžiau. Nu, sakykit, ką norit, rezultatas stebinantis. Čia šiek tiek tik tai toksai triukas, kai su juo braukinu, tai čia aišku, va, likus ta guma prilipo, kadangi jis, nu, skiedžiasi, jinai pati tirpsta. Tai jos lieka ir ant šito materiolo. Žodžiu, tai esmė tame, kad realiai kokius du kartus perbraukė, šit čia prisigeria to materiolo ir tada gaunas jau normaliai nesibraukė, nu, to prasme, nepasklinda, nes, nu, vien žodžiu. Tai ir šiaip tas braukimas tūksto lygus turi būt, gražus, nevinguriuo ten, kad, nu, neliktų kažkokių raštų ten ar kažko panašaus ten, žodžiu. Nes, nu, ta prasme, kaip ir su vandeniu, mes jeigu prabraukiam, nu, įsivaizduokim kalkėtas vanduo, perbraukiam su juo ir ta prasme, kai jis nudžiūna, vis tiek lieka tokie rėžiukai šiokį tokį. Nu, čia yra realiai jie biškį matosi. Tai vat, kai mes, žodžiu, perbraukiam ir čia išgaruoja tas skiediklis, tai, taip sakant, tie rėžiukai ir lieka tokie, nu, kaip perbraukta būna. Tai vat, už tai reikia stengtis, kuo gražiau perbraukti, kad kuo mažiau jų liktų. Nu, čia, taip sakant, yra tokio, sakyčiau, kaip nieko smulkmena čia.
biškutį galiniai apmušimai deformavusi, kadangi yra iš presuoto popieriaus ten tas pagrindas padarytas. Tai žodžiu, čia biškį taip patiesinam su svoriais ir reiks vežti saloniuką persiūt. Mm-hmm.